Pavasaris Radviliškio kraštui pranešė džiugę žinę. Pakiršinyje gyvenanti Zosė Ridikienė šventė 100 metų jubiliejų. Apie 100-metės energiją Pakiršinyje visiems žinoma. Ji ir paauklėja šalia esančius ir juokiasi iš įvairiausių gyvenimo situacijų. 100-metė Pakiršinietė sveikintojus ir Šiaulių televizijos komanda pasitiko vilkėdama tautinius rūbus. Pati juos ir pasisiuvo. Kiek siūlelių Zosės gyvenime būta. Tikras lobis išgirsti pasakojimą iš pačios jubiliatės lūpų. Vaikeli, gyvenime, kas galėjo išlyti? Prisimenu, kaip karves kada ganiau, basa buvau, nebuvo kuo apsiauti. O kaip skaudėja širdytė vaikui, kad šalta. 4 vasaras išganiau karves iš eilės. Paskiau tai jau ir vėl ten pati. Nu, žodžiu, taip, kad vaikystės nebuvo, kaip ta Baltušio knygoj parduotos vasaros buvo. Ir nieko gero nemačiau. Kad ir jaunystėj prie Smetonos jau buvau panelė, bet dar jauna. Nu, kad 21 gimimą. Nu, kurios mandresnės, jeigu jaunimą jėja tenai, ką, nu, nežinau, aš nesuspėjau. Kad ir norėjau, gal nenorėjau, nesuspėjau į kom jaunimą stoti. Nebuvau kom jaunolė. Paskiau vokiečių užėję. Irgi tarnavau pas ūkininką, 3 metus ištarnavau. Dabar susėinu su jų sūnum. Labai geri žmonės buvo, labai. Nu, o daugiau gyvenimas koks? Gero nieko nebuvo. Tik tai vargas ir vargas ir vargas. O vaikystėj patėvis nuo Ukmergės atvažiavo iki Baisiogalos. Auksinės vietas ir rasdamas. Rada auksinę vietą iš vieno dvaro, į kitą važiuoja, ten auksinę vietą. Susiginčia ar susipykas, nu ir vėl į auksinę vietą važiuoja. Į Ukmergės atvažiavo iki Baisiogalą, tai jau apsistoja kiek. O paskui teka net lagerių truputį būti, nedaugau 3 mėnesius, bet iki lagerių kryžiaus kelius teka nueiti. Ten tai buvo, lageriai kaip išvežė, nebuvo taip blogai. Košės gaudavau, privalgydavau, kad pirštų pasiekti galėjau. Nu, o košė daugiausia vyžinė buvo. Vot. Toks buvo gyvenimas, o paskui ir aš ne tam buvau nusikaltus, kad į lagerį patekau, bet tam nusikaltau, kam aš grįžau. Aš gerą vardą nebeturėjau. Žinoma, ne nu visų buvo, nu, kurie suprato mane, o kurie nesuprato. Kitą vardą neturėjau. Bandyti. Vo tai buvo. Su vyru gyvenau. Nu, žodžiu, tai buvo. Kokį norėjau, negavau. Koks skirtas buvo, netekau. O paskui gerai buvo ir toks, koks lyka. Bet vyras buvo geras. 23 metus išgyvenau. Jis nėra pasakęs durną ir blogą žodžią. Išskyrus gerai. Nu, blogiausias žodis buvo aikto varnos gūžta. Tai tas jau jo negeras žodis buvo. Kiek vaikučių susilaukė? Tik vieną. Vieną turėjau. Į tą patį visi vadina senmergė. Galvoju, aha, senmergė, parodysiu, kad nesenmergė. Nusipirkau vaiką. Įrodžiau, kad nesenmergė. Nu, paskui tai buvo taip, kaip buvo. Gyvenimas toks nepakeičiamas. Anūko,
Turiu 7, 4 dukras ir 3 berniukus. O proanukiai? Proanukių turite? Proanukių turiu 15. O proanukiai vieną turiu. Oho, net proanukiai. Kol kas sutariu, nežinau, kaip toliau bus, jeigu bus žinoma. Papasakokit, kokia ta jūsų ilgamžiškumo paslaptis, 100 metų jau gyvena. Nu, nežinau, kaip. Darbą nevengiau. Kur buvo blogiausias darbas? Pučiūnose gyvenom. Ūkvedis Zosikė tokia pastumdėlė buvo, kad visom skalbinius skalbdavau, direktorio žmonai skalbdavau. Ūkvedžio žmonai skalbdavau, nu, žodžiu, pastumdėlė buvau, bet nesigailiu. Mani gerbė, mani mylėja tokie žmonės. Ką padarysi? Turėjau mamą ligonį. Mama 35 metus astma įsirgo. Sunku labai buvo, bet ką padarysi? Norėdavau palikti mamą išeiti, bet gaila buvo, kad ją reikia padėti. Ir aš norėjau, kaip grįžau į Lietuvą, norėjau pabėgti. Aš turėjau teisę išvažiuoti iš Lietuvos. Man pažymėjimas buvo išduotas, kad aš galiu išvažiuoti į Rusiną. Mama vaiką nedavė. Kada mane raštavo, vaiką palikau 7 mėnesių prie mamos. Būčiau pasiėmus, bet pasakė, kai raštuoti atvažiavo, vaikas nebus su tavim, sako. Vaiką paimsim į vaikų namus. Jeigu mama apsijims, tai gerai. Nu, apsiėmė mama, kad tegul pasilieka vaikas. Tai vaiką 7 mėnesių palikau prie mamos. O mama labai vargo. Nu, vaikas tai vaikas, nebuvo taip. Bet būdavo, kur gyvena, kokie 15 kilometrų būdavo nueiti į Šeduvą. Parodymus duoti. Kur vaiką padėti? Tarp miškų gyvenam vieni. Nu, ne taip tarp miškų, ten laukai, miškai buvo, gyvenam vieni. Kur vaiką padėti? Į kubilą įdėdavo ir mama vaiką palikdavo kubilė. Nu, kaip grįždavo, tai rasdavo ne vaiką, bet kelmelį. Žinot, kaip vaikas kubilė sėdėjęs. Tai jau čia galėt suprasti. Nu, tai va, tai. Ir 2 kartų nuėję, 3 kartą, kai nuėję į Šeduvą ir sako, šaukit. Man jis sako, vaikas kubilė, važiuokit, sakai, vaiką nušaukit, mani vietą iššaukit. Kam? Mes gerų žmonių nešaudam. Sako, jūs pagalvokit, aš negaliu paeiti, dūstu, sako. O jūs dėl kokios sagos, dėl ką mani kviečit. O per tardymą man buvo taip. Girdėti vaikas klykį. Klykį vaikas baisu klausyti. Mažas vaikas klykį. Paverkiu ir vėl klykį ir vėl cypi. Aš palikta. Žinoma, areštuota. Sėdė prie mane moteris. Įsitraukė nausinę ašaras, nusišluostė, kurių nebuvo. Mane klausė, ką taip žiūrėjau? Klausai, sakau, kas tik klykį. Saka, nu gyva, moteris, motinos neprisipažįsta. Kaip tarda jas, tai kučiam pirščiukus nukarpa, auksytis, akytis išbado. Aš reikiu, negali būti ir viskas, ką jūs sako, meluojate. Jis vėl šluostosi ašarus, kad jis teisybė sako. Nu ir ko dabar tikėti? O kada sėdi 3 dienas nevalgis, nemegojis, ir tai kaulus gavęs.
tai jau tos galvos pasidaro, kaip puodai didžiuliai. Ką padarysi? Man laimė yra, kad aš dar pati pavalgau, apsirengiu, dar patalą pasikloju, tai man didžiausi laimė yra. Aš didesnės laimės nenoriu dabar. Pensiją gauna. Man kai kas skundžiasi, kad kaip dabar blogai, kaip dabar blogai. Kurie prisiplėšia daugiau, tie ir skundžiasi labiau. Tiem labai blogai, kad ne visą jau užsigrobė. O taip, aš sakyčiau taip. Ir ko dabar trūksta? Parduotuvės pilnos. Pirma būdavo, reikia verbti, reikia aust, reikia siūt, reikia adyti, kojinės adyti reikia. O ką dabar reikia? Pamatę kojinę į skilutę, reikia mesti konteinerį. O pirmą sėdėdavom per naktį prie sfinksulės ir adydavom kojinės. O dabar gerai ir labai gerai. Žiūrint tik tai tiem, kurie nedėjoji. O kurie prisipragerį viską, be abejo, tam blogai. Ir nebus jam gerai niekada. Ir blogiausia padarė, kad pradėjo mokėti tas pašalpas. O tas blogiausia yra, kad pašalpas moko. Merga vaiką pasidarė, o jie tustumana, reikia mokėti, jin vaiką turi. Kaip paskui pradėjo atiminėti tos vaikus, ką padaro su tas vaikais? Aviniukų banda. O jie širdytės vaikiukai tai turi, jiem reikia mamos, reikia tėtės. Bet jie niekas to neklauso, niekas. Jie daro taip, kaip jiem geriau. Nu, žinot, kad tai būtų sveikata visą laiką, tai labai malonu. Labai malonu. Anūkai neužmiršo, anūkės. Ir man didžiausia dovana dovanoja. Tautinius rūbus, kuriuo aš taip norėjau visą gyvenimą. Bet buvo taip, kad negalėjau. Buvo taip, užsakė mes tautinius rūbus, tuos moteriškas į Sibirą išvežė, kam tautinius rūbus audė. Juk negalima buvo, prie rūsų žinoma. O dabar įtaisė tą mano didžiausia man dovana, aš nieko nebenori. Ir kaip aš išeisiu anapilin, kad mane aprengtų. Daugiau nieko nenori, mano toks troškimas. O ką palinkėtumėt jaunimui dabar? Nu ką palinkėti? Apsivedusiam nesiskirti greitai, pagyventi, šeimą užauginti, o dabar vieną du vaikiukus sugyveno, draskosi, skyrėsi. Kaip karštą bulvę, kad mėta vieni kitą. Taip su tais vaikais daro. Juk vaikai širdytės turi, o dėl tėvų kaprizą jie jau neapsivedo. Jie nepagalvoji, kad kaip bus. Svarbu, aš myliu, aš jį myliu, aš ją myliu ir reikia vestis. Apsivedo, metus du pagyvena ir viskas, prigyvena vaiką, arba du prigyvena ir reikia skirtis. Kiek dabar skiriasi? Aš gyvenime vieną dainininką labai mylėjau, Lemaną. Kaip aš jį mylėdavau, aš būdavo, jeigu jau dainelėt, arba jau kad jis dainuoja, tai aš klausydavau labai. Bet paskiau aš jį taip pradėjau smerkti, kada jis per televizorių su purvais drapstė savo žmoną. Ar tai čia vyras, čia toks teatro chamas. Ir geriau jį pavadinti negali. Baisusis žmogus, ne taip, kad
Nu, bet ką padaryti. Ir kai pasiklausai, tiesiog, nu, nežinau. Trečia santoka, antra santoka, o antra tai kiekvienas. Baisu klausyti. Baisu klausyti. Radviliškio Lizdeikos gimnazijoje mokiniai nuo šiol turės dar daugiau laisvės kūrybiškumui ir saviraiškai. Čia įrengtos naujos, modernios ir funkcionalios erdvės, supirkti mobilus ir patogus baldai bei darbui reikalinga įranga. Štai taip sėkmingai įvykdytas ES struktūrinių fondų ir Radviliškio rajono savivaldybės biudžeto lėšomis finansuotas projektas komfortiškų ir funkcionalių erdvių įrengimas Radviliškio Lizdeikos gimnazijoje. Gimnazijoje vyksta atidarymas erdvių įgyvendinus projektą ES struktūrinių fondų projektą komfortabilių ir modernių edukacinių aplinkų sukūrimas Lizdeikos gimnazijoje. Šiuo projektu mes rekonstravome 5 didelės erdves ir pritaikėme mokinių kūrybiškumui ugdyti, pritaikėme šias patalpas mokinių saviraiškai ir be bejonės jos tarnaus kokybiškesniam ir efektyvesniam ugdymui užtikrinti. Suremontuota, organizuojant patalpas, transformuojant jas net 750 kvadratinių metrų. Tai iš tikrųjų labai daug. Ir tos 5 erdvės randasi skirtingose gimnazijos korpuso dalyse. Taigi, iš tikrųjų, mes džiaugiamės ir laukiam vaikų, kad jie sugrįžtų į tikrai modernias ir komfortiškas ugdymosi sąlygas. Aš labai džiaugiuosi tai, kad pritaikius šio projekto reikalavimus, mes turime visiškai naują erdvę. Tai yra teatro ir muzikos studija, kuri yra padaryta iš buvusios katilinės ir tokios netvarkingos aplinkos kaip sandėlis. Ten dabar įrengta ir žiūrovų salė, ir scena, ir scenos užkulisiai, persirengimo kambariai, grimerinė. Iš tikrųjų labai moderniai ir tai yra didžiausias pasiekimas šio projekto. Iš tikrųjų svajonės pildosi ir reikia su jomis labai atsargiai. Tai prieš 10 metų susvajojome, kad šitoje katilinėje galėtų gimti tokia graži kūrybinė erdvė ir ji per 10 metų išsipildė ir su kaupu, man atrodo, išsipildė ir daug daugiau išpildė svajonę, negu mes tikrai turėjome. Tai dabar lieka tik tai pripildyti tos geros emocijos ir tos kūrybinės auros. Turbūt galvoje sukasi begalė dabar turbūt planų ir minčių. Žinokite, tos mintis vis tiek nugula ir kai jau pradedi daryti, kai jau pandemija leis ir tikrai galės vaikai rinktis ir dirbti, tai viskas susigulės ir viskas palaipsniui susikurs. Žinot, kai jau turi, tada vėl svajoji, tada augi, tada noris dar geriau, dar gerinti, visada turime idėjų, ką galima dar patobulinti, bet šitoje erdvėje kol kas visko turimam to, ko reikia, ir tai turim dar ir kitų erdvių, turim ir didžiąją aktų salę, ten dar ir taip pat reikėtų galbūt pagerinti scenoje ir garsą ir šviesą, bet tai su laiku, manau, viskas įsipildys. Tai aš manau, kad tai yra maži žingsneliai į priekį, į tobulėjimą ir Radviliškio rajonas, kadangi dar to nėra matęs, tai dėl to ir yra nerealu. Pats mokinausi irgi Radviliškyje, Kudirkos mokykloje, Vaižganto gimnazijoje ir iš tiesų tai, ką gaus mūsų vaikai, tai yra tikrai tuo vienu žodžiu nerealu. Tai dėl to ir daug ir kartoju. O iš tikrųjų tai visa tai kūrė turbūt geri specialistai, tie, kurie siekia, nori tobulėja ir be kūrybos mes niekad neturėsim. Kas labiausiai čia stebina, kas dabar džiugina?
na, džiugina rezultatai. O kaip juos mes įgyvedinom, tai vis tik tai buvo tas programavimo dokumentas 14-20 metų, ir kuris numatė tokias lėšų panaudojimą mokykloms funkcionalesnės erdvės sukurti, laisvesnės pertraukų užklasinio ugdymo srityje, ir mes, mūsų, kaip sakoma, mintis ir paieška su buvusiu meru, su administracijos direktore, kuriuose mokyklose padaryti, tai mes kažkaip tai suradom tą mokyklą, kuri pati nori ir dega. Tai ir turi idėją. O kai idėja turi, kai noras yra, tada ir projektas lengvai klijuojasi. Pabandėm įdėti į reikalavimus, kad patenkinti ir finansavimo sąlygas ir gauti pačią didžiausią naudą. Vis tik tai ne vien tik tai remontai čia buvo atlikti, čia ir tokia aparatūra supirkta, ypač muzikinė, visokio tipo ir šviesos muzika, ir interaktyvės lentos, ir baldai įvairūs. Tai, na, ruošiant aprašymus, technines specifikacijas, labai teko daug bendrauti su mokykla, bet na, rezultatas, manau, kad pats kalba už save. Tai nėra, sakykime, vienintelis projektas. Na, kas liečia mokyklas, taip, kadangi lėšų nebuvo tiek daug, tai orientavimas į vieną mokyklą. Tačiau buvo dar tokias priemonės, kur iki mokyklinio ugdymo vaikams skirtos toliau amatų plėtrai. Tai mes rajone patarėm, gal sakykim, tokius tris projektus, kurie dabar tarnautų vaikam nuo jų atėjimo į darželį. Tai Žvaigždės darželyje padarėm tokias erdves, kur vaikai jaučiasi labai saugiai. O trečias mūsų projektas, kuris taip pat jau yra, tai Pakiršinio kultūros ir amatų centre jau suaugusieji žmonės gali ateiti ir mokytis įvairių amatų, persikvalifikuoti, išmokti pinimo, ten, ar kiaušinių dažymo, ar vėlimo, netgi medžio apdirbimo, molio žiedimo. Tai vat turime tokį, sakykim, projektų ciklą netgi. Pavasarį Radviliškyje pats darbų įkarštis, ir ne tik pačiame mieste, bet ir rajone. Čia tvarkomos senos bei tiesiamos naujos gatvės. Gatvių, kelių ir kiemų tvarkymas jau keleri metai iš svarbiausių Radviliškio rajono savivaldybės prioritetų. Šiais metais stengsimės darbais neatsilikti nuo praeitų metų, nors, aišku, finansavimas mažėja. Praeitais metais buvom papildomai gavę COVID lėšų, bet kažkur planuojam apie 10 km kelių ir gatvių mūsų rajone, mieste sutvarkyti. Aišku, pagrindiniai darbai tai yra turbūt tiesiniai projektai, kuriuos ruošiamės užbaigti. Tai Radviliškio mieste Turgaus, Lizdeikos gatvės, Klaipėdos gatvė, Puškino gatvė. O taip pat planuojam ir pradėti savanorių sodų gatves tvarkyti. Ir tuo pačiu nenorim užmiršti likusio rajono. Tai ir Baisogaloj, Bagdonuose gatvelėm numatome tvarkyti, ir Kairienuose Vailainių gatvė, Aukštelkų seniūnijoje Kaulinių kaimo Kaulinių gatvė. Taip kad stengiamės, kad visos rajono keliai ir gatvės būtų plėtojami tolygiai. Kiemus šiemet jau pradėjom, kaip sakyt, nelaukiam vidurį vasaros, kad pradėt, nes kiemai tikrai yra blogos būklės. Tęsiant praeitų metų užsibrėžtus tikslus, tai šiemet jau praktiškai baigiam tvarkyti Jaunystės 2, 4, 6 ir Gedimino 40-45 kiemus.
tų darbų vertė yra apie netoli 90 tūkstančių eurų. Taip pat bandom skaičiuoti ir vertinti naujosios gatvės, nes antrą, ketvirtą, šeštą kiemus pernai truputį pasfaltavom, sutvarkėm, o dabar laukia eilė 8, 10, 12, taip pat Radvilų 10 ir 12 namų. Tai dabar rangovai skaičiuoja, projektą turime ir matysim, kaip renkasi mūsų biudžetas ir metų eigoj gal ir į tų namų kiemus pas gyventojus ateis šventė. Šiokių tokių nepatogumų yra, bet miestas gražėja, čia išsisprendžia iš tikrųjų labai opi problema šitoj gatvėj, parkavimas, matot, kiek parkavimo vietų atsiranda ir eismas ratu, žiedai sutvarkys rytinius kamščius, aš galvoju, kad čia viskas tik į gerą. Radvilų gatvės ir Gedimino gatvės sankryžoje anksčiau būdo rytinis kamštis visada. Šiai dieną jo nėra tiesiog, jis savaime ištirpo, atsirado žiedai. Tai manau, kad ir šitoj vietoje viskas susitvarkys. Parkavimo vietų tokių automobilių iš tikrųjų nebuvo čia. Čia buvo statomi gatvėje, aišku, kiek įmanoma arčiau kelkraščio, bet visada būdavo problema, kadangi užsikišdavo gatvę nuo pastatytų automobilių, sunku pravažiuoti, ypač didesniem sunkvežimėm, kurie atveža prekes verslininkam. Dabar manau, kad šitos problemos nebebus. Šiek tiek sumažėjęs srautas, tik tiek, bet čia laikina. Aš galvoju, kad vardan būsimos gatvės gražios galima ir pakentėti. Burbiškio dvare nedrąsiai galvas kelia pirmosios tulpės. Šiek tiek trūksta saulės, bet žmogaus širdies šilumos su kaupu. Sužydės netrukus įvairias spalvės žiedų jūra, nuvilnys per širdį pavasario aromatais pagardintas jausmas. Kaip vis dėlto gera čia gyventi.